Pamokos tema – trupmeninių reiškinių daugybą ir dalybą. Šį kartą šnekėsime apie trupmeninių reiškinių daugybą ir dalybą. Dauginant ir dalinant trupmeninius reiškinius, reikia atsiminti dvi esminės taisyklės. Pirmoji – dauginant trupmeninius reiškinius sudauginami trupmenų skaitikliai ir vardikliai. Tai tampa vienu trupmeniniu reiškiniu. Antroji – dalinant iš trupmeninio reiškinio – reikia dauginti